keisti. Gerai, tvarkoj, tai tu esi įsigijęs Evgenijus Širdnys mokymus, verslas ABC. Taip. Pilna super pupė, du per paketą su jo, su jo taip pat ir asmeniniu darbu, ne? Kartu su tavimi, kuris skiria laiką tau ir tavo verslu, ne? Šiandien jau turės pirmą susitikimą su Evgenijum gyvai, tad kol jisai dar atvyks, laukiam. Ir tiesiog noriu tavęs paklausti, kaip tau tie patys mokymai, kodėl juos nusprendė pasirinkti? Supratau. Tai galbūt pasakysiu, Svandrius iš Šiaulių, dirbu AB Kasada direktorius, užsiimam santechnikos įrangos montavimo darbais. Tai va, iš tikrųjų susidūriau su daugeliu problemų atėjęs verslą. Tai nuo įmonės komplektacijos, nuo struktūros, personalų, darbo su personalu ir niekur neradau atsakymą. Tai daug laiko stebėjau veiklą jūsų. Toks jau toliukas yra. Nu, stebėjai tą mūsų veiklą, ką mes darom? Aišku. Ką jūs darot, ką jūs mokat, žiūrėjau atsiliepimus ir nusprendžiu įsigyti, nes reikia pagalbos. Reikia pagalbos, ne? Reikia pagalbos. O kaip ilgai stebėjai, Evgenijai? Ir ką, ir žinai, kaip paklausi geriau, sakėjai, žiūrėjai, tikrinai, ne, aiškinasi, ar atitinka, ar netitinka, ir pagal kokius kriterijus tu vat, žiūrėjai, ar tai, kas tai kalba, atitinka, nu, realybė, gal čia irgi apgaudinėjai žmonės? Man patiko, kad tiesiai šviesiai akis pasako, vertinu tai, kai nemeluoja, tiesiog pasako, arba tau tinka, arba netinka, ar tu darai blogai, reikia daryti taip, ir iš karto, kai po to kažką tai bandydau pritaikyti pas save. Taip. Ir žiūrėdavau, ką būdavo rezultatas. Čia iš tos net nemokamos informacijos, kurią duodavau? Jo, jo. Būtent, tai aš stebėdavau YouTube jūsų kanalą ir kada tik pasirodavo kažkokia ištrauka iš verslo ABC. Taip. Ir vis tikrinau kiekvieną dieną, gal kažkas yra, kažkokias informacijas yra ir norėdavau taip nemokamai yeah, įtrauti. Yeah. Ir aš daugiau supratau, kad nieko nemokamai nėra. Tai va. Ir tu tai, tada nusprendė įsigyti tau už 2000, tą, kur yra jau viskas įskaičiuoti, ne? Bet prieš tai, prieš 2 metus, aš baigiau iš mokyklą. Taip. Mokinausi, dirbau su savimi, bandžiau pritaikyti, užsimirštą, pasiklausydavau įrašus tam tikrų temų, prisimindavau. Taip. Ir vėl bandydavau taikyti, vėl užsimirštau. Nu, tiesiog tos įrašus turiu pas savo kompiuterį, tai bet kur ar kelionį įsidėdavau, pasileisdavau, pasiklausydavau. Ir nusprendžiau tą verslą ABC įsigyti, praeiti tą visą programą, taip, bandyti einant tą programą, taikyti jau kažką tai pasąją, nes įmonė, supratau, be interneto, be viešinimo, jinai neegzistuoja. Nu čia kaip sako, jeigu tavęs nėra internete, tavęs visai nieko nėra, ne? Tai va, ir bandau savo tą komandą turimą taip įdėkti tai. O kiek tau komandų žmonių? Iš jos yra 17. 17, ne? 17 čia, kartu su darbuotojais. Čia per visą Lietuvą ar Šiauliuose pačiuose? Jo, taip yra. Mes esame du regionai. Tai Šiaulių regionas ir Klaipėdos regionas, daugiau Palangos regionų. Tai Šiauliuose apie 12, o Palangoje yra 2 brigados. Formuotos, nu, arba viena didesnė tokia brigada su savo darbų vadovu. Esame įsikūrę ten, nes yra dideli objektai. Šiais metais mes užbaigėm Palangoje gradielį prie konstrukciją, buvo grandiozinis atidarymas. Tenai 108 kambariai buvo, tai ten mes darėm visą inžinerinę sistemas absoliučiai. Viešbutį čia, ne, kažkokite? Jo, sanatoriai viešbutis, tai truko metai laiko projektas, tikrai sudėtingas projektas. Buvo daug nervų kainavo ir visa kita. Ir esam patenkinti. Nes po to pasikvietė toliau tiesinį tą projektą, vykdyti restoranų įrengimą. Tai reiškia, mūsų darbas buvo įvertinamas. Supratau, jau. Gerai. Ir kaip dabar vat, į tą į Evgenijus, ne, pati verslas ABC mokymai įsipažiūrė, sakė, žiūrėjai tuos nemokamus, nusprendė įsigyti, įsigėjo maksimaliai tą už maksimalų pasiūlymą ir ką jau taikė, kokie rezultatus gauni? Supratau, pirmuose pamokose supratau, kad kaip ir pasikartosiu, kad buvo, mes turime matome būti, tai viską pradėjome nuo interneto puslapio kūrimo. Tas laikas nedaug, kol aš dabar pradėjau, tai renkuosi, kas galėtų tą padaryti. Turiu keletą pasiūlymų, nagrinėjau juos analizuoja. Taip.
susiradau žmogų rinkodaros specialistę, kuri užsims būtent tuo darbu, nes nu, man laiko nebus, jinai kuruos internetinį puslapį, socialinius tinklus, Facebooką, nu, visą socialinį gyvenimą. Visą socialinį gyvenimą, talpins informaciją, ką mes darom, kaip mes darom. Tai ir aš bandau neužbėgti, tas yra, Evgenijus kartoja, savo laikiškumo dėsnis. Neužbėgu dėl to žingsnis po žingsnio, kuri, kad mus, nes 99% būdavo mes lūpų iš lūpus. Mhm. Ir viskas. Jokios reklamos, niekur, nors įmonėje jau 23 metų. Mhm. Pagal, sakykime, rekomendacinė veikla buvo pasisakę. Jo, tai pasikartoti, tai tas mūsų tų metų įvertinimas, iš tikrųjų šuolis buvo per pastaruosius metus labai stiprus. Taip. Patekom į top 100 sparčiausiai augančių įmonių Lietuvoje, užėmėm 27 vietą. Tai čia vien tik dėl to, kad vat, įsigėjo Evgenijos mokymus. Prisidėjo. Prisidėjo, įtakojo tą, ne? Įtakojo to. Taip, taip. Nes nuoseklumas, tas darbas, komandos formavimas, bet norisi daugiau tos informacijos. Dėl to įsigėjau pilną paketą, kad dar gyvai, kad panalizuoti tą mūsų veiklą, ar teisingai mes einam kryptim. Po to, ką supratau, kad mes turime aukti ir į aukštą, ir į plotą. Taip, plėstis. Ir vis galvoju, ką mes dar galim su savo komanda daryti. Ne tik montuoti, bet galime ir prižiūrėti, reiškia. Taip. Tai, kad mes būtume nepriklausomi prie kitų statybinių kompanijų, susitvarkiam pilną savo veiklos atestatą. Investavom tikrai labai daug. Praktiškai visas rytis galime vykdyti inžinerinį sistemą, todėl galime patys jau dalyvauti konkursus, būti nepriklausomi. Po to į tą plotį priežiūrą. Tvarkomės dabar energetikos inspekcijas visus atestatus, kad galėtume vykdyti tą veiklą. Tiklas iki šių metų viską tą pasidaryti. Ir pasikurti visą puslapį, socmediją ir visą kitą. Nu jo, kad jau būti jo, stipriai, tai, tvirtai. Tai va, tai pirmas sutvarkoma atestatus, daugiau jau formuosim tą komandą, nes kol nėra užsakovų, nereikalinga ir komanda. Tai. Tai va, tai kad pasiūlyti užsakovų, turim būti, nu... Stiprus jau. Stiprus, parodyti, kad mes mokam tą, galim, ir va, teikti savo paslaugą. O ką vat nori, ką tikėsi vat gauti iš Evgenijos, kokias vat gairės, kokias nurodymus būtent? Papasakoti savo viziją, kaip aš matau tą įmonę, kur mes galime plėstis, kur aukti. Turiu skaičius, kur pelningumas, kokioje nišoje, koks yra. Patarimo, kur mes turime akcentuotis arba fokusuotis ir eiti tą kryptim, o nesiblaškyti, nesimėti. Nes kuo plačiau, tuo nei ten geras, nei ten. Tai va, norisi pagauti tą siaurą sritį. Bendrauti su gamintojų atstovais, būti jų atstovais servizo ir taip toliau, tų minčių labai daug. Bet kad tą viską padaryti, mes turime tom įmonėm įrodyti, kad mes tą galim padaryti. Tai va. O kuo, kaip manai, kodėl Evgenijus tau gali padėti? Kuo? Kuo jisai tau gali padėti? Atverti akis, galbūt išanalizuotų tą situaciją ir nukreiptų teisingiausią kryptim, kur mes galėtume turimais resursais ir turimo potencialo būti stipriausiu Lietuvoje. Svarbu. Tai tavo tikslas nebūti geriausiu Šiauliuose, ne? Ne, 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 ne. Mes norime tikrai, yra pavyzdžių, kurie stipriausia, nori juos stebiu, žiūriu, ką jie kitaip daro negu mes, kurie eina inovacijas, parodas, išvažiavimai, bendravimas, tas, nu, plėtros, nu, aukti. Mes tiesiog norim aukti. Aš noriu aukti, tikite komandą, o jie tikrai mane pasitikė akcininkai, ką darau. Akcininkų susitikimas vyksta 15 minučių praktiškai. Patikiu, ką mes darom, kur mes einam, pritariu, keliauju. Tai ir tas va įdirbis iš tų pamokų labai aiškiai jaučiasi man pačiam. Kažkaip užtikrinti jaučiuosi, ką aš sakau, kur einam ir tokį pritarimą turiu palaikymą. Bet norisi dar iš šono, Evgenijus patarimo, nes visada jis kritiškai masto ir pasakyti, Andriu, arba gerai, arba blogai. Čia gerai, čia blogai. Čia gerai, čia blogai. Sudėliot. O gerai, tokia einam jau į pabaigą, tada ir sakykim, ką vat, kodėl rekomenduotum, arba kodėl žmonės esantys va, tavo situacijoje, ne, tavo metų va, užimantys poziciją panašią kaip to, kodėl jie turėtų va, investuoti į Evgenijos mokymus?
galiu pasakyti, kad tie mokami investicija atsiperka, jeigu dirba pagal metodiškai, pagal nurodymus, net neįsivaizduoju, kad jau praktiškai man atsipirko. Tai atsipirko, tai yra kaip bendravimas užsakovais, kaip įrodyti savo pliusus, juos pabrėžti. Tai investicija, kuri atsipirkimas iki pusės metų. Nuo kiekvieno priklauso. Tai aš manau, kad kai investicija yra iki pusės metų, tai jinai yra tikrai apsimoka. Tai tie, kurie skaičiu. Kiekvienas išleistas pinigas, kai Evgenijus akcentuoja, kad turi būti skaičiuojama kaip investicija. Supratau, tvarko. Ačiū tau. Prašau. Iki. Nežinau. Ką, gerai, viskas tvarko.